Sveiki, aš esu Tadas Langaitis. Vysčiau tarptautinius verslus, inicijavau baltųjų pirštinių judėjimą, kartu su bendraminčiais kūriau kok.lt, darom ir kitus visuomeninius projektus. Jau daugelį metų dirbu, kad Lietuvos žmonėm gyventi būtų geriau. Ir aš neketinu sustoti. Viena iš vertybių, kurie vadovaujasi gyvenime, būti sąžiningu kitiems ir sąžiningu prieš save. Iki galo. Todėl šiandien privalau pasakyti tai, ką ruošiuosi jums pasakyti. Aš, Tadas Langaitis, pranešu, kad einu į politiką. Tikiuosi, kad šis žingsnis paskatins jaunus, talentingus, sąžiningus žmonės pasielgti lygiai taip pat. Nes tikiu, kad dabartinės politikos kokybę pakelti gali tik atsinaujinusi ar atsijaunusi karta, drąsiai įsilienti Lietuvos politinių partijų veiklą. O dabar, atlikę savo coming outą, viešai metu iššūkį Ingai Milašiūtei, Mykolui Lepeškai ir Indrei Vareikytei. Jūsų prašau eiti į politiką. Šį iššūkį mesti kitiems trims to vertiems žmonėms ir palaikyti iniciatyvą įkalbėk.lt.